Nu ką, turim 11 perinimo dieną, tai inkubatorių, kaip sakant, atsidariau, kiaušinis biškį sitraukiau ir biškį šiek tiek duosim gryno oro, duosim kokių 10 minučių kiaušiniam biškį prasivedinti, kad pasišalintų visokios susikaupusios viduje kiaušinėje dujos ir panašiai. Vienu žodžiu, biškį grūdinam, kaip sakant, kiaušinius. Tai yra normalus procesas, kaip ir gamtoje natūraliai paukščiai po kelių dienų sėdėjimo, kai kiaušiniai užsiperi, pradeda nulipinėti ir kars nuo karto ten 5-10 minučių nubėgti, paleisti, kaip sakant. Tai ir kiaušiniam toks vat, iš inkubatoriaus ištraukimo būdas yra irgi labai labai geras dalykas, tiek fiziologiškai, kaip sakant, tiek visais tais, vat, kaip sakant, aspektais ir reikalais. Todėl jau tolimesniai perinimo įgoj, ten po kokios jau 10 poros, taip toliau, tos kiaušinius, kasdieną, kas antrą, nu, kas trečią kokią dieną galima ištraukti, tikrai 10-15 minučių taip va prasivedinti. Tik svarbiausia, ištraukus, neužsimti kitais darbais ir nepalikti kiaušinių ant stalo ir nepamiršti dėti atgal inkubatorių, nes kartais būna tokių bairių, man tekė gyvenime, kada kažkada per pietų metą atvažiavęs papietauti iš darbo, greit išjungiu inkubatorių iš tokių kiaušinius ir aišku, nuėjau papietauti, išvažiavau darban ir prisiminiau, kad kiaušiniai iš inkubatorius ištraukti stovi. Ir tada lėkiau iš darbo greit namo dėti kiaušinius į inkubatorių. Aišku, jie buvo net porą valandų prastovėję, bet nieko baisaus, kadangi kambarį vis tiek šilta, tai tie kiaušiniai vis tiek pakankamai sėkmingai ir po to išsiryto ir kažkokio nuostolio didelio nebuvo. Bet vis tiek svarbiausia neužmiršti dėti atgal. Taigi toks patarimas. Nu ką, viskas. Kiaušinukai inkubatoriui, vandenuko dar dapyliau į tą indelį. Ir laukim kitos dienos vėl papylėti vandeniu. Tai vat, jau nebedaug, daugiau nei pusę laiko jau perisi. Gerai, berods, jeigu susiskaičiau, apie 11 dienų jau. Nu, tai vat, grubiai tariant, lieka 7-8 dar parų ir mes turėsim, tikiuosi, jeigu viskas sėkmingai, pabelskim į medį, putpeliukų.